Tai gerai. Gerai, Vitai, vesk prie tos vietos, kur jūs su Proninu Tronkinu sėdėjote, reiškia, kabinoj. Ir kad visiškai pro jūsų nosį praktiškai praskrido. Tai kaip tada geležis čia, o dabar tai šita šaka buvo pridengta geležinkeliu? Tai reiškia pridengta, o sekanti buvo nepridengta. Ir dabar čia stovėjau, tai čia nu ką, 50 metrų, taip, pagal taisyklės, jo? Na ir dabar galų galiai jis jau sėda, tai jisai jis pavėjui, bet jis sėdo visai neblogai tenai į ten, kur aero klubai. Su dideliu pramovimu jis apie 150 metrų daugiau jis pramasą padarė. Šlaitas jį biškės, jis ant didesnio greičio ir pavėjui tai greitis plius. Taip. Ir parašutas atsidarė ir vėl sugrėžė. Nuplėšė. Ties viduriu maždaug. Tai būtų karvė guli, tai būtų karvė suspaudė. Tai ten nulikė. Tai reikia pripažinti, kad jis gerai sėdo, jeigu čia parašutą išmetė. Tai jis ne ore išmetė. Ne, tai sakau, tai reiškia jis... Jau orėje negalima sėdėti. Ne, tai jis sėdo dar toliau ir praktiškai normaliai beveik sėdo. Apie 150 metrų. Tai čia tai smulkmen, aišku, šimtas. Dėl jų smulkmen, bet su tokiu ilgio juostu jau čia avarinis. Tai gerai, jeigu šitas buvo juosta, geležinė juosta buvo pridengta, tai iš čia ne... Iš čia ką? Kas sakė su ratais? Atada jisai ratus... Priekinį ratą įtraukė. Tai jis traukė. Praėjo per geležinkelį ir palinkojo prie jis ratus. Bet ne dėl... Ar jis nulaužė čia, aš negaliu. Ar galėjo jisai nulaužti, jeigu čia taip sutvarkyti? Bet jau prieš geležinkelį ant nosis atsigulį ir... Tai reiškia, jis guldė. Tai jis guldė. Ir geležinkelis jam nosį pamėtė į viršų. Bet argi šitas galėjau pamest? Andras pamėtė. Anas pamėtė. Ir jis, kada pakilo nosis, taip vidurio ir į kantą kelio kirto. Jis nuo žemės neatplyšo, pakėlės nosis. Dabar prieina mes prie tos anos juostus, nes jis tokia lemtinga ir, taip sakant, ten brūzgyna ir duobė buvo. Taip kalbama. Atsiprašau, kiek aš mačiau, aš viskai neurginsitės, nei su Viktoru, nei... Kiek aš mačiau, aš sakau, čia stovėjai mačiau. Kaip čia jam leidžiasi priekinis ratas gula, kaip visuomet, priekinis ratas gula ir jis eina nuosiu. Nemačiau, kad tu prieš geležinkelį nuosiu. Nu, čia viskai per daug gerai uždaryta tą juostą, nebuvo taip gerai. Ne, čia labai gerai. Čia per daug gerai uždaryta, taip nebuvo. Tai jūs pralinguodavot pro ją? Mes pralinguodavom, čia nebūtų problemų. Aišku. Andulis, čia buvo problemų.